Rusijos prezidento Vladimiro Putino įtakingo atstovo spaudai Dmitrijaus Peskovo dukra, ji daugiau nei 4 mėnesius dirba stažuotoje Europos parlamente. Ją pasamdęs pro-kremliškas europarlamentaras nemato nieko blogo, o politikos apžvalgininkai ir Lietuvos politikai baiminasi, kad jai rankas galėjo patikti jautri parlamento informacija. Tad europarlamentaras įsileido lapę į vištidę, taip sako jie. Tiesa, Europos parlamentas sako, kad Peskova priejo tik prie visiškai viešos informacijos. Liuda Kudinova daugiau apie tai. 21-erių Jelizaveta Peskova yra aktyvi socialiniuose tinkluose, tad internete tiesiog mirga įvairiausios jos nuotraukos ir vaizdo filmukai. Mergina nevengia pozuoti ir su tėčiu Vladimiro Putino atstovu spaudai Dmitrijumi Peskovu. Tiesa, kur pastaruosius 4 mėnesius dirba Jelizaveta Peskova savo paskyrose neužsiminė. Todėl Europos parlamento narius ištiko šokas, kai paaiškėjo, kad nuo rudens ji yra prancūzo europarlamentaro Emeriko Šobrado padėjėja stažuotoje. Mes žinojame, kad Rusija kišasi į rinkimus Europos Sąjungos valstybėse narėse, tai vyko Nyderlanduose, tai buvo Vokietijoje, tai buvo Prancūzijoje, bet prieš tampa rinkimus. Mes visi žinojame, kad artėjant rinkimams, jų leidimų taps Europos parlamentas ir tai ir vyksta. Į Europos parlamentą Šopradas pateko su prancūzijos politikės Marine Le Pen partija. Tačiau prieš kelis mėnesius nuo jos atsiskyrė ir prisijungė prie Laisvės ir Tiesioginės demokratijos Europos frakcijos. Šopradas yra atvirai prokremliškas, remia Rusijos politiką Ukrainoje, o Krymą laiko rusišku. Žurnalistams komentuodamas Jelizavetos Peskovos įdarbinimą, jis pareiškė, kad ji, kaip ir bet kuris kitas jaunas žmogus, turi teisę atlikti studijoms reikalingą praktiką. Ir jokio interesų konflikto esą čia nėra. Amerikos Šopradas dirbo Užsienio reikalų komitete bei saugumo ir gynybos pakomitetyje, kartu su Lietuve Laima Andrikiene. Dalis posėdžių būna uždari ir visokie, tačiau padėjėjai, išimties protokolijos. Taigi, bent jau teoriškai, slapta informacija šiai moteriai buvo. Europarlamentarės teigimu, parlamente vyksta šios situacijos tyrimas, tačiau vargu, ar jis bus rezultatyvus. Bet jūs vis duokite ir tokia, kad jūsų situacija teoriškai tai tikrai įmanoma, bet moteris yra, kurios nors vartotojos valstybės narės pilietė. Ir jeigu jos pavardės nėra Rusijos piliečių, kuriems taikoma sankcijos sąraše, tai teisinių galimybių užkardyti jo. Laima Andrikienė, Europos parlamento narė, sako, kad dabar laukia reakcijos iš Europos parlamento vadovų. Ji pabrėžia, kad klausimų dėl Peskovos kyla ne tik dėl to, kad ji yra Putino atstovo dukra, bet ir dėl to, ką ji veikia politiškai. Andrikienė dirba tame pačiame pakomitetyje, kaip ir Peskova įdarbinės Amerikos Šapradas. Kiek anksčiau šios paklausiu, galbūt ji yra sutikusi Peskovą Briuselio koridoriuose. Žinote, šituose rūmuose dirba 751 europarlamentaras. Kiekvienas turi padėjėjų ir stažuotojų. Čia dirba visas būrys vertėjų ir padėjėjų. Čia dirba 5000 žmonių. Tai nemanau, kad jį ko nors turi yra įsimenantį, kad aš ją turėjau pamačiusi, pastebėti, identifikuoti ir panašiai. Ne. Oi, patikėkit, jį turi 80000 sekėjų Instagram'e. Yra labai graži mergina, tą reikėtų pripažinti. Bet aš noriu, kad iš politinės pusės, kad jūs paaiškintumėt, kodėl jūs parašėte Facebook'e, kad tai yra pritrenkianti žinia, kad Dmitrijaus Peskovo dukra stažuojasi, dirba Europos parlamente. Keletas dalykų. Mes labai gerai žinojome, kad artėjant Europos parlamento rinkimams, Europos parlamentas taps Rusijos taikiniu. Rusija kišosi rinkimus Nyderlanduose, Prancūzijoje, Vokietijoje. Europos parlamento rinkimai jiems yra ypatingai svarbus ir to reikėjo laukti. Ir dabar kiekvieną savaitę nauja informacija. Iš šios ryties praeitą savaitę Kremliaus remiami jų medžiaga, čia buvo platinami viešieji klausimai, suorganizuoti po žaliųjų partijų frakcijos stovų apie politinį baudžiamąjį persekiojimą partijos valstybėse, kur beje sudalyvavo ir du mūsų valstybės piliečiai. O šią savaitę naujieną apie šitą jauną moterį, kuri darbuojasi Laisvės ir Tiesioginės demokratijos Europoje frakcijos nario biure.
pasirodo nuo praėjusių metų lapkričio mėnesio. Pavojinga yra tai, kad jos bosas, europarlamentaras, beje, kraštutinis radikalus dešinysis, buvęs nacionalinio fronto lyderės Marine Le Pen patarėjas. Jisai dirba ne tik užsienio reikalų komitete, kuriame aš dirbu, bet ir saugumo ir gynybos komitete. Ir jis turi prieigą prie ne tik tai ribotų naudojimų, bet ir slaptos informacijos. Jis skaidino įėjimą į taip vadinamą skaitimo kambarį, kur galima skaityti slaptus dokumentus. Ar tai reiškia, aš iš karto noriu suklausti, ar tai reiškia, kad ir Dmitrijaus Peskovo, Vladimiro Putino atstovo dukra turi prieigą prie tų pačių dokumentų? Aš negaliu to teikti, bet teoriškai tai yra visiškai įmanoma, todėl kad mes visi naudojamės, komandos yra mažos ir viskas priklauso nuo Europos parlamento nario. Bet kadangi šis mano kolega vyko į Krymą, į Rusijos organizuotą referendumą Krymo statusui legitimizuoti, tarsi tai jau Rusijos dalis, ir praeityje jisai nekartą pasisakė prieš sankcijas Rusijai. Jisai buvo tas, kurį žiauriai kritikavo Prancūzijos vyriausybę, kai jie ketino parduoti du Mistralio karo laivus Rusijai. Ir Europos Sąjungai spaudžiant, Prancūzija pakeitė poziciją ir tuos laivus pardavė ne Rusijai, o Egiptui. Taip kad pilietis yra žinomas, kai jam yra iškelta ir baudžiamoji byla dėl neapykantos kurstimo, dėl neapykantos skleidimo. Tai tokių mes turime ne vieną. Toje pačioje frakcijoje su juo dirba mūsų bendrapilietis Rolandas Paksas, kuris beje taip pat neseniai vyko į Maskvą ir susitiko su Rusijos prezidentu. Ar tai reiškia, kad europarlamentaras ponas Šopradas, jis Peskovo dukrą įdarbino arba priėmė žinodamas, ką jis daro, tai nebuvo apsirikimas, ar ne? Aš tikrai neapsirikimas ir aš manau, kad jisai pats to ir nesako. Aš mačiau išspausdintus jo paaiškinimus, kad net ir Rusijos pilietė gali būti įdarbinta ir Europos parlamento taisyklės to nedraudžia. Aš manau, kad tokių įdarbintų čia vienokio arba kitokio statuso, manau, kad ji ne viena tokia. Visi dirba savo darbą, mes žinome, kad esam Rusijos taikinys. Europos Sąjunga žino, kad jos nesieja de facto jokias strategijos partnerystę su Rusija. Kad Rusija naudinga nukraujavusi, nusilpusi, susipriešinusi Europos Sąjunga. Ir nereikėtų dėl to stebėtis. Ar Europos parlamentas turėtų neleisti įdarbinti tokių žmonių kaip Jelizaveta Peskova dėl to, kad jie yra taip artimai susijusi su Vladimiro Putino aplinka? Europos Sąjunga yra demokratiška tvarka. Aš neįsivaizduoju, kaip galėtų būti kitaip. Bet aš tikiuosi ir aš laukiu, kad Europos parlamento administracija atliks tyrimą, kokių valstybių pilietė ši moteris yra. Ar jie, jos vardo nėra sąraše tų, kuriems yra taikomos sankcijos, mes turime visą sąrašą piliečių. Ir apskritai, kad Europos parlamento narių padėjėjai ir stažuotojai, kurie darbuojasi pas parlamentarus tokiuose komitetuose, kurie turi prieigą prie slaptos informacijos, kad jiems neturėtų pakakti pažymos iš policijos, kad jie neturi kriminalinės uodegos, kad jie vis tik tai turėtų būti patikrinti ir kitą prasme, ar jie gali tokią prieigą turėti. Tai tokios bendros tvarkos, ne kažko pritaikyto poniai Peskovai ir dėl jos tėvo pareigų, bet apskritai šitokios tvarkos man Europos parlamente norėtųsi. Ir mes laukiam Europos parlamento pirmininko Antonio Tajani reakcijos, kaip ir Europos parlamento generalinio sekretorijos klauso vėlės reakcijos. Kaip buvo sutikta šitą naujieną jūsų kolegų, nes panašu, kad kažkas turbūt žinojo, kad jie čia dirbo, bet dabar, kai tai yra viešai paskelbta, kokia buvo reakcija? Aš manau, kad frakcija, kurioje darbuojasi ponas Šopradas ir ponas Paksas, neabejotinai žinojo, kokia pilietė tenai dirba, to labiau, kad tenai dirba, pradėjo dirbti ne vakar, jinai pradėjo dirbti praėjusių metų lapkričio mėnesį. Ir tai, manau, jiems nebuvo jokia paslaptis, tačiau kiti žmonės, mūsų čia iš tikrųjų yra daug, mes to nežinojame. Aš džiaugiuosi dėl vienintelio dalyko, kad šis faktas pagaliau tapo žinomas. Mes čia turim kolegų, kuriuos mes visi vieningai blokuojame, kai jie pateikia, pavyzdžiui, pataisas rengiamiems dokumentams. Jų vardai yra žinomi.
bet niekada nekreipiant per didelio dėmesio į padėjėjus ir stažuotojus, pasirodo, į tai reikia kreipti dėmesį. Pone Andrikėlė, aš noriu Jūs paklausti, ar Jūsų nuomonė vaikai yra atsakingi už tai, ką daro jų tėvai, nes buvo panašiai diskusija Europoje ir dėl Vladimiro Putino dukrų ir panašiai? Vaikai nėra atsakingi už tai, ką daro jų tėvai, bet ši mergina, ji eksponuoja save kaip artimą Ramzano Kadyrovo draugę, kad ji pasivieši, kad ji ima vadovauti judėjimui Avanti, kurį beje taip pat įkūrė vienas iš Čečėnijos oligarchų. Tai nėra taip savo graži mergaitė. Tai yra mergaitė, kuri taip pat veikia ir šitą reikia irgi viską įvertinti.